geri dalykai vyksta. Iš tikrųjų, manau, kad perlipau į kitą etapą vien dėl žmonių, kurie už mane balsavo. Tai ačiū, tikrai ačiū. Šiandien man padarė labai didelę šventę, tikiuosi, kad ir jums patiko mano pasirodymas. Klausyk, papasakok man tą jausmą. 3 metus bandė eiti, niekada nepraeidavo kur, niekur toliau ko. Nokauto aklųjų neatsimenu. Aklųjų. Ir staiga, bam, po 4 metų atėjo iki finalo ir beveik superfinalo. Tai kas čia vyksta? Nežinau. Nežinau, neįsivaizduoju. Labai atsiprašau, kad tokiam šabloniškam frazėm lietuvos. Žinokit, su jais susišnekėt po filmavimo yra neįmanoma. Visi vaikšto tokie. Ačiū, labai patiko. Aha, labai džiaugiuosi, ačiū. Kas vyksta? Vyksta tai, kad aš nebelabai turiu balso, nežinau, kaip padainuosiu kitą sekmadienį. Carol neteko balso, kodėl? Negi spėgi gražiai dainuoji? Gražiai stengiuosi dainuoti visą laiką, bet nu kažkaip pat blem. Žinau, jin pas mane bekose perėkė balsą. Aš tau labai norėjau gerą to vaibą. Sienos! Sienas, duoti. Ką kitus įmum rodysi? Turi pirmiausia balsas grįžti, kad aš nuspręščiau, ką dainuosi. Intriga, ar grįš Carol balsas? Nuostabus! Oh! Ir kitą laidą irgi dainuosiu kaip paskutinę, kad būtų toksai jausmas geras. Neblogas šiaip jau receptas. Šiandien girdėjau ne vieno, taip dainuojant ir visiems jiems pavyko. Pas tave veidė tiek grimo, kad ta prasme tu nenusivalysi per 2 paras. Aš dasikasiu kaip nors iki savo veido, jeigu ką. Aš galiu duoti užuominą, kad greičiausiai tai bus vieno iš mokytojų daina. Damn girl, viskas mums šakės. Praėjom į top 16, koks jausmas? Wow, nerealus. O ypač sužinojus, kad tiek žmonių mane palaikė ir už mane tiek balsavo. Ačiū labai, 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 labai. Ką kitas įgimt rodysi? Nebeįsivaizduoju turbūt, bet kažką pavyks vis tiek parodyti. Nu tai bus opera ar bus ne opera? Nelabai. Kaip gausis taip? Man atrodo, mums Živilė bet kokia patiks, ane? Aš irgi taip manau. Kotryna tiesioginė, ta žodžio prasme, nebepastovi ant kojų, visą savo energiją atidavė pasirodyme ir praėjo į top 16. Kame reikalas? Valio! Kitą kartą išvysite mane super duper lyrišką. Super duper, super duper. Tai kaip čia, pagaliau mūsų Kotryna bus švelni? Va būtent, tas laikas atėjo, kada aš turiu įrodyti, kad aš turiu ir kitą charakterį. Aš moku būti švelni ir jautri. Ir moku šipsotis. Ateities vyrai, stebėkit. Aš tiesiog noriu pastebėti, kad žmogus yra per 16 metų dar nesukaupęs tiek vietos galvoje visoms toms emocijoms, kurias patyrė per vieną vakarą, man toks įspūdis. Jo. Labai ačiū jums. Paimsiu mikrofoną. Labai ačiū jums už palaikymą. Jūs esat patys geriausi. Tikrai. Labai ačiū jums. Labai. Nuostabu, klausyk, gražuolė. Ką parodysi kitam pasirodyme? Paslaptis. Pasakysiu taip, bus daug aistros. Bus aistra ant savo. Šiuo matau bicepsą tokį. Nieko. Kas įvyko? Top 16. Viskas trumpai ir aiškiai. Gal pagaliau pamatysim Aurelę ne tokią lyrišką ir prancūzišką? Nu nėra, yra blogai. Yra blogai, aš esu labai sutrikus. Taip. Ką nors Gabrielytė nori mums šiandien pasakyti? Kad dainuosi ką nors, Gabrielė. Nesivui, balsės! Va. O, įspūdingas jausmas. Superinis. Aš vos infarktą negavau. Noriu pasakyti, nesitikėjai. Iš tikrųjų, ne, nes visą laiką kažkaip šiandien buvo daug kritikos, tai aš galvoju, kad gal ir man bus kritikos. Bet Narutos. Klausyk, o ką kitą kartą matysim? Kitą kartą matysim tikrą hitą. Visų laikų hitą. Tikrai. Daina žino visi, dainuos visa salė, dainuos visas televizorius. Sakant, nesigailės, kad prabalsavot. Viskas! Ačiū!